Sveiki, draugai. Rytas prie ežero. Darbingas. Tiesą sakant, špikius reguliavau paskutinį kartą, tai prieš turbūt 2 ar 2,5 metų Skandinavijos kelioniai. Tai jau truputį atpratęs. Tai vis tiek dar toksai kiaušas yra. Bet turėčiau Džakartą pasiekti. Priekis taip pat biškį vinguriuoja, bet nu, vakarykščiai akmenys davė savo neveltui. Ir man atrodo, kai kur net yra biškį paskilinėjimų lanko, kas tikrai nėra labai gerai. 1, 2, 3, 4, nu jo, toksai blembački paskilinėjęs. Čia klausimas, ar nuo vakaro, ar jau iš seniau. Nu bet dabar ateities kilometruose nenumatyta leistis tokiu tragišku keliu, kokį vakar turėjau, tai gal viskas bus ok, bet manau Džakartoje vis tiek reikės tuos ratukus nunešti, patampyti. Tiesiog būtų geriau. Nes jie užsidės savo ant staklių ir ten galės savo poli milimetrą. Man čia biškai sunkoka tokiamis sąlygomis sutampyti. Na bet manau bus visai ok. Taip pat ir naujas kaladėlės uždėjau. Aišku, senosios nebuvo visiškai iki nulio sudroštos. Dar čia biškį buvo mėsos, bet paskui, kai biškį užsileidi, ta mėsa greit nusitrina ir lieka čionais metalas. Ir tas metalas ėda tavo lanką, tavo ratą, kas tikrai nėra gerai. Tai geriau ir biškį iš anksčiau tas pasikeis kaladėlės. Dabar turėsiu gerus stabdžius. Čia visa kompanija, žinokit, iki 3 ryto ėjo. Tai viena hebra, tai kita hebra. Labai netrukdė miegot. Ištepiau grandinę vašku. Štai va toksai lubrikantas. Šiaip geras, ilgai tarnauja. Ypatingai, jeigu nelyja, tai iš viso gerai. Viskas, deduosi daiktus ir kylam iš Tobos ežero. Atsisveikinam. Buvo smagu. Gražus tikrai žiūriukas. Auksinės žuvelės plaukėjo. Ir turim pakilti štai šitą kalną. Nu, turbūt nesuklysiu sakydamas, kad čia naktį miegojau kraterį. Jo, ugnikalnis prieš 75 tūkstančius metų išsiveržė, ko pasekoje taip pat manoma buvo pradžia ir ledynmečio. Ir aš jo pakrantį miegojau. Tai aš važiuosim į kelią. Nu, jau čia irgi blogas kelias, bet į geresnį atrodo. Uhu. Yes. Let's go. Nors čia irgi bus daug labai kilimo, bet kelias geras. Nu, ratukas neatrodo labai blogai. Aišku, čia sunku dabar, kai šeikina parodyt. Ta prasme, kaladėlės labai arti vienas kitas sutrauktas ir vis tiek nebrūžina, tai sakyčiau gerai. Lyginant, atsimenu, kai Afrikai keliavom, tai nu ten džiaurų buvo. Ta prasme, mūsų bagažas buvo kosminis, aš ant savęs buvau užsimetęs vien bagažo 5 kilų ir viskas ant galo. Priekis buvo tuščias. Tai ten savaitė 2 ir man jau pradėjo lūžinėti špikiai. Vienas sulūžo. Audrius pakeitė, antras, trečias, gal 4 turėjau atsarginius, pasibaigė. Nu ir viskas.
Paskui jau ant tiek jau visai kiaušinis tapo, kad teko tiesiog stabdžius atlaisvinti ir naudoti tik priekinius stabdžius. Bendrai mes Afrikai keliavom mėnesį. Nu tai kokias pusė kelionės, 2 savaitės. Realiai tik su priekiniais stabdžiais. Aišku, ten nebuvo tokių kalniukų. Bet ten buvo žiaurus akmenys. Daug. Nu kaip ir vakar. Taip, kad čia su tokiais ratukais, tai dar važiuoti ir važiuoti. Iki Tobo ežerė buvo įdomu tai pamatyti. Dar truputis pakilimo ir leisimės kažkaip. Tas pirmas vakeliukas 100 metrų sukilimo. Ir čia 10 km važiavau, dar sukilau. Apie 100 km. Nu kad žodžiu, biški virš 300 metrų ir pasirodo, aš jau čia išvažiavau iš to viso kraterio. Dar biški sukilsiu apie 8 metrų ir dabar leisės apie gal 1,5 km. Taip pat truputį. Tai visai fun. Pradžiai va paprakaitavau, o paskui smagiai žemyn. Nu, po 30 km nusileidau iki miesto, net neklauskit pavadinimo. Nu, galiu pasakyti. Pema Tanksiantar. Jo. Nuo ežeriuko, nuo mėgojimo vietos. Ir dar man reikia iki čia, iki Lima Pulu. Tai dar 400 metrų leifiusi, smagiai. Va, ant sienos plakatai. Iš ežeriuko. Jo. Čia buvau. Čia buvau. Čia buvau. Čia jau kažkokia laukai. Čia kažkoks vaizdas, bet panašu, kad buvau. Prie šitą krioklę buvau viso. Čia šiaip kažkokia vila, kur galima turbūt Airbnb pasimti. Tai nebuvau, nebuvau, nebuvau. O čia tai suprantu, vaizdelis geras. Nice. Nu, aš netai prabangiai mėgojau. Reik kažką atsigert. Bet iš karto jaučiasi, atrodo, va, 30 km tik nutolau nuo ežero, žemyn. Ir atrodo, kas kiekvienu kilometru vis neriu į tropikus, į tą tropinį tokį klimatą. Karšti ir drėgmi, ir taip jauti po truputį. Ir vėl mes grįžom į drėgmį, į karštį. Iš 22 laipsnių, kiek buvo šiandien prie žiūriuko, tai dabar turim 34, jo. Užtaikom vestuvių.
Hurry up. Nu ir kadangi dar laukia apie 4-500 metrų leidimuose, tai kas yra easy žiauriai, tai stabtelėjau kavinukį, nes reikia nemažai reikia pasikrauti elektronikos, tai pasiėmiu vieną, antrą, trečią rozetę. Atėjo vaikinukas, sako, gal tau reikia prailgintojo, o sakau, žiauriai gerai. Kai kuriuose vietose jie labai supratingi. Šiaip va, kodėl verta važiuoti į grinai specializuotas kavinukės, nes turi jau tokių kokteilių, kur eilinė babuška, nu, neturi tokių. Čia papaja su mango, atrodo, žiauriai geras. Nu ir kavutė. Ir šiaip, kas gal biškį taip jau sekina, kad visur tu valgai, nu, realiai buvo ne gatvėj, prie gatvės, tai tas visur triukšmas, ir dieną važiuoja su dviračiu visur rūžė, ir valgant visur rūžė. O kai va surandi tokias va kavinukės, jos būna truputį arba kažkiek uždaros nuo gatvės, arba net būna visiškai uždaros. Tai ir ventiliacija, ir kondicionierius būna pajungtas, tai toks biški relaksas nuo visokio triukšmo ir atgaiva. Nu ir sakau, gėrimo pasirinkimas visai kitoks, platesnis. Nes būna, kad labai dažnai jie atneša meniu pilnutėlis, ten kokių tik nori, sulčių kokteilių, ten arbūzų, mango, avokadų, drakono vaisių, nu žodžiu, visokiausių miksų. Paskui sako, ne, turim tik šitą. 3 iš 10 turi kokteilius ir tada. Tai toksai šnipštas gaunasi. Aišku, aš kaip pavargęs būnu ten nusikalęs, visur karšta, prakaitas bėga, tai ten belekas tinka. Bet šiaip smagu išsirinkti tai, ką tu nori. Tai realiai specialiai per Google Maps'us paspaudžiau ir pradėjau scrollinti visas kavinukės. Žiūriu, o šitą tokią visai nieko atrodo. Kažkas labiau panašiau į vakarus. Galvoju, reikia čia staptelti. Nu va, pasikroviau tiek savo baterijas, tiek telefono baterijas. Biškį Malinauską pažiūrėjau valandėlę ir dar pabendravau su vietiniu čianais vaikinuku iš kavinės. Biškį šnekėjo angliškai, tai iš karto mentalitetas visai kitas. Nu, sako, kaip tau žmonės, gamta, kultūra. Sakau, gamta, vaizdai, miestai, sakau, super, tikrai gražu yra ką pamatyti. Sakau, žmonės annoying, erzinantys. Sakau, rėkė iš visų pusių, labai erzina. Tai pilnai suprato, to prasme. Sakau, 90% žmonių yra erzinantys, sakau, o tie keli yra normalūs ir ypatingai tie, kurie bent kažkiek šneka angliškai, tai irgi normalūs. Tai vyrukas pilnai mane suprato, jo, sako, čia nais, taip. Sakau, kada paskutinį kartą baltai žmogų tu matėjai? Sako, prieš kokį mėnesį mieste. Sakau, aš per 6 savaites 2 mačiau. Vieną bandą ačiai, o kitą prie orangutangų tenais miestelį. Nu jo, sako. Tai va, taip iškai pabendravom, pasikultūrinau. Ir išvažiuojam iš miesto. Noriu šiandien šokti tą pagrindinį kelią. O paskui, kaip bus, taip bus. Tai prieš atvažiuojant į kavinę, girdžiu kažkoksai vietinis, sako, o, from Lithuania. Nesakė from Lithuania, bet sako, o, Lituanija. Nu, žodžiu, suprato mano vėliavėlę. Atpažino. Aš toks net atsisakau. Pirmas žmogus, kuris atpažino Lietuvos vėliavą. Nu, bent kuris garsiai pasakė, gal buvo ir kurie daugiau atpažino, ką aš abejoju. Vėl, kad tokių kavinių nėra daug, nes, nu, šiaip stengiasi pasirinkti tokias, nes va visos tokios
atviros ir ant gatvės valgai, viskas tas pačias dulkės uostai, kvepuoji. O va, kad būtų uždara, kaip va, McDonald's, KFC, va, tokios kavinės, nu, labai mažai tokių įstaigų. Tai jei pamatau McDonald'ą, tai dažniausiai ne dėl to hamburgerio aš einu į Maką, o dėl to, kad yra uždara patalpa visiškai ir, nu, mažiau triukšmo. Goodbye. Ir biškį gali smegenis pailsinti nuo šito chaotiško skruzdėlyno. A ne? Yes! Kairėje palmių plantacijos, dešinėje kaučiuko plantacijos. Tiek čia yra sudėtingo surasti nakvynės vietą. Per daug viskas atviro. Nu, tarp palmių dar gali biški kažkur kokį krumelį rasti. Kaučiukuose, nu, tu čia visų matomas visiškai. Labai daug visokių smulkių lauželių, kiek važiuoju jau 89 km suku. Tai šiandien visą dieną visokie, tai dideli, tai mažesni, kartais net bažnyčios teritorijose dega, šiukšlės, krūmai, gumos. Tai aš manau, jie turi tas deginimo valandas, kad kaip susitarė visas kaimas čionais kūrena viską. Nes kažką esu girdėjęs, kad nerandom jie, bet kada noriu užsidega kažkaip. Jie turi tas valandas. Bet šiaip oficialiai negalima deginti taip gatvėse, prie gatvių. Pagal įstatymą negalima, bet čia kam tas įstatymas rūpi. Čia tai iš viso. Kitas pasaulis atrodo. Kažkaip viskas čia. Kitokia atmosfera. Misija įvykdyta. Iššokau į pagrindinį kelią. Kairiai Medanas, dešiniai Džakarta. Nu, tik tai masteliu apie 1000 km šneku. Daugiau negu 1000. Va, apie šitą pagrindinį kelią šneku, kuris eina palei pakrantę. Ir aš jau jo kaposiu iki Džakartos. Tai va, šiandien norėjau nuo žeriuko iki jo davažiuoti, tai sėkmingai ir pavyko. 102. Policininkas reguliuoja. Bet jau temsta. Pusė 7. Let's go.
Bet visur kitur, kiek žinau, tai ta prasme mečetėse nėra garsiakalbė ir mišios vyksta tyliai, o čionais visur garsiakalbė. Lyg kažkokią propagandą varytų, ta prasme smegenų plovimas. Net patys vietiniai sakė, kad čia smegenų plovimas. Nasi goren. Okay? No spicy, no chili. No chili. No pedas. No pedas. No pedas. Okay. ST. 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 Okay. Super. Va tai vyksta derybos. Pasakai nasi goren, no chili, no spicy, no pedas. Tai čia jau visom prasmėm, kad tikrai neaštru. Nes ką aš paskui įsiaiškinau visai neperseniausiai, jeigu tu sakai džiangan pedas, ką man rekomendavo Padango mieste, kai aš buvau Airbnb ten moteris, tai džiangan pedas reiškia vietoj daug čili, truputį čili. Bet čia tas čili žiauriai stiprus, tai tarsi ir truputį čili man išdegina burną, tai reikia tiesiog sakyti no spice arba no chili, tada jie supranta, kad nieko nereikia dėti, dažniausiai supranta. Nu, čia biškiai užtruko, kol pagamino valgyt. Tai nespėjau perskaityti visas naujienas iš Ukrainos. Tai nusižiūrėjau, kur vietą galiu miegoti šią naktį. Atrodo, kaip ir nieko. Ne per toliausiai, čia dabar daug palmių plantacijų. Ir yra telkinukas su liepteliais, tai gal visai nieko, pabandysim įlysti. Nemėgstu aš, kad čia taip sutemo. Bet, nu, pavalgyt tai reikia. Taigi, radau tobulą viečikę. Duosim biškį daugiau šviesos. Tai čia visur, nu, va šitas plotas turėtų būti vanduo iš tiesų. Patamai išdžiuvęs viskas ir čia važiuoji. Ir tada puikus plotas. Čia užstoja kalniukai ir palmės. Nu, čia irgi nieko nesimato, o priešais mane buvęs telkinys, gal jis ir prisipildo, bananai ir toliau fabrikai, vien fabrikai, tai šiandien iš tos pusės niekam neįdomus, žodžiu, plotelis yra, pora karvių, krūvelių taip pat yra, perfect place for night. Jo, tai žiauri džiaugiuos, kad taip pavyko. Ir kadangi čia toksai biškiai atviresnis plotas, tai ir oro padvelkė, nes šiaip tai žiauri dušnekas, jau karšta, visas prakaituoju. Tikrai ne taip, kaip buvo prie žiūriuko. Turim šiandien visai gražius 104 per 526. Elevation tik tais 29, o šiandien pakilau nuo 900 iki kilometro 4, iki kilometro 300 ir tada nuo kilometro 300 nusileidau iki 29. Jo, tai šiandien daug leidausi. Nu ir dabar jau judėsim to pagrindinį keliu beveik visą laiką. Tai va čia bręstantis tie vaisiai. Mato tokie juodi. Gal kažkiek į datulės panašios. Tai va iš jų tie lapai nukertami, čik čik, ir vaisiai išskabomi, tokios dideli gabalai. Ir tada jau spaudžiamas tas palmių aliejus, kur visur naudojamas. Tai va taip dinelė ir užsibaigė. Jo, tai dėl ratukų matysim, ką žinau, rieda normaliai,
Jei tik tiek ir laikysis tie skilimai lankų, tai nemanau, kad verta ir keisti. Šiaip labai nenorėčiau lankų keisti, nes jie yra platus, kas yra labai gerai turizme. Nu, pats tas jo lanko forma, profilis yra geras ir plus 36 stipinų, tai daug stipinų, stipresnis ratas gaunasi, tvirtesnis, nes būna ir 32, kas automatiškai silpnina ratą. O tram 6, nu ne visą laiką čia ypatingai galima rasti, nežinau kaip Indonezijoje. Čia vienais Lietuvoje blemačkai biškai užstrigau su tais lankais, reikėjo paieškoti, kas čia geriausiai man tiktų. Aišku, čia ir COVID-as prisidėjo dėl visokių tų prekių stygiaus dviračiam, bet dabar man atrodo jau normalizavosi. Tai žodžiu, nenorėčiau keisti tų lankų, tai matysim. Svarbu buvo Džakartui biškai juos taip truputį patampyt, kad tiesesnis tas kaušas būtų, įsitiesintų tos ratas ir viskas, ir tikėtis, kad daugiau neskils. O šiaip tai jau einu ir sėdis. Nu, kol kas, ką skaitau, tai Ukraina visai gerai laikosi, tai tikrai smagu, tarsime, aišku, aukos pasiekmės, tai čia neišvengiama, tai tas tai taip. Aišku, dabar čia aš ką paskui, tai bus seniausia informacija rytoj. Tai net neverta čia net ir kažką ir pasakot, bet, žodžiu, realiai kas 2 valandas, kai dabar keliauju, kas kokią porą valandų stapteliu kažką atsigerti ir tuo pačiu vis perskaitau, kas įvyko. Tuo prasme, visiškai jaučiuosi, lyg karas būtų ne Ukrainoje, o Lietuvoje, tai, žodžiu, stengiuosi neatsilikti su informacija. Tai tiek. Nu, panašu, kad svečių nesusilauksiu šiandien. Labai norėčiau ir ramiai išmiegosiu. Tai ačiū, kad buvot, ačiū, kad žiūrit, palaikot ir mane, ir Ukrainą. Ukrainai kur kas daugiau reik palaikymo, aš tai čia ir vienas visai gerai laikausi. Ir susitiksime ir toje vloge. Iki, draugai.